Back to school makeup. Pirmiausia, odą padrėkinu gausiai serumu drėkinančią. Kai oda yra pridrėkinta, prie jos limpa visi kiti produktai ir todėl jūsų makiažas gali išlaikyti nepriekaištingai visą dieną. Į mokyklą rinkčiausi CC kremą, kuris šiek tiek patonuoja veido odą ir lengvai užmaskuoja raudonį ar esamus spuogelius. Mokyklos laikais tuo metu dar neturėjau nei šepetėlių, nei kempinėlės, tai makiažo pagrindą visada gerai įmasažuodavau pirštais. Pirštais įmasažuodami išgaunate labai natūralų odos efektą, kur jūsų klasiokai jūsų tikrai morka nepavadins, o efektas atrodys labai natūralus. Jeigu naktį ilgai skrolinot, jums reikėtų pasimaskuoti būtinai paakius, šiek tiek įsiriškinti nosį, smakrą ir žandikaulius. Viską vėlgi galite išretušuoti šepetėliu arba, jeigu jau neturite, galite pasitelkti į pagalbą savo pirštus. Taip pat reikia viską tikrai labai gerai išretušuoti, kad nepaliktumėte jokių ryškių perėjimų ir iš jūsų klasiokai nesijuoktų. Visą tą zoną, kur dėjome maskuoklį, užfiksuojame kompaktinę pudrą. Būtinai užfiksuojame paakius ir voką, kad ten nesubėgtų pudros perteklius. Keliaujame prie veido kontūravimo, perteklių būtinai nuimame ant rankos ir kontūruojame kaktą, akies lanką, skruostikaulį. Būtinai viską įvedame į plaukų šaknis, kad viskas gražiai susilietų ir būtų gražus perėjimas. Būtinai pasinaikiname pagurklį ir likučius perbraukame per kaklą, kad neliktų ryškaus perėjimo. Zantą naudoju viso kontūro suliejimo ir kad jis atrodytų natūraliau ir skaisčiau. Lighteriu lengvai paryškinu akių kampučius, nosies galiuką, lūpų kauburėlį ir aišku skruostikaulio aukščiausią tašką ir liniją po antakiu. Nepersistenkite, kad neatrodytumėte įsimaudžiusi aliejuje. Tuomet antakių pieštuku būtinai paryškinu antakių galiuką, kad jis būtų tvarkingas ir šiek tiek turėtų daugiau masės, nes pas mane šitoje vietoje kaip tik nėra plaukų, tai reikia juos sukurti. Pieštuku paryškinu blakstienų liniją, viską gerai įsklaidau. Įsiename tušas, kuris riečia, tankina ir ilgina blakstienas. Lūpų kontūrą apvedame pieštuku ir pabaigai blizgis. Ir taip aš pasidažyčiau, jei grįžčiau į mokyklą.